Man užpisa žiauri kiniečiai. Kiniečių nėra CS mūsų, nežinau, už kaip tu su jais susidūrėjai, kodėl, užjaučiu tave, bet kiniečių nėra čia, jie per didelį pingą turi. Tas pas kaip tu negalėjai amerikiečių ar brazilų dabar į visų. Fuck. Kur galima tau kompų raspekus, šuktuos setup. Yra video, kurį rekomenduočiau žiūrėti. Kodėl tu į mane šaudai? Mes beje nesu lietuviai žaisim, tai bus biški vėžys. Nežinau, tikiuosi nebus lenkai. Aš nežinau, ko aš labiausiai nemėgstu. Turkai gal? Tikiuosi nebus turkai. Lenkai dar pakenčiama. Lenkai paprikolina. Vokiečiai užpisa. Turkai užpisa. Prancūzai kartais užpisa. Bet rusam, lenkam aš kažkokią kaimynišką, tokią brolišką dar turiu prijautimą. Kažkodėl man jų tas toks vėžys slaviškas taip nebėsina, kaip ko, kas jau toliau kultūriškai turkai ar vokiečiai aš jų nebejaučiu, man jie nejuokingi nieką ir prancūzai irgi su savo tam tiesiog kažkokios mėsmalės kalba su to visų, nežinau. Hello. Ir jie niekad angliškai nemoka prancūzai, tai tas labai užknisa, jie iš principo nešneka angliškai, vokiečiai irgi iš principo nešneka angliškai. Tai va tas irgi užpisa. Italai kažkaip nematė. Aš nematęs italų. Aš italų nematęs. No ramp. On me. Gal keli, aš panu antro gal italų. Bet italai nėra labai CSGO žaidėjai. Kiek jūs CSO žaidėjų profų italų žinot? Pasakykit bent vieną. Midboxes. Nėra toks populiarus reikalas. Lola žaidžia italai, lyg tai žinau, kad turi savo lygą. Bet lolė, kažkokie sportai jie žaidžia, vis tiek gameriai. Nėra tai, kad jie ne gameriai. Jie žaidžia FIFA, jo, jie FIFA žaidžia sport, jie futbolą mėgsta. Žinau, kad Roma turi savo klubą. Roma turi klubą e-sportų, FIFA's. Apps. Two guys apps, I think, one short. Short apps. Dar kokį aim dalyką jums parodyt. Defuse one. Defuse, dude, defuse. I'm defusing cover. Ups. Nice. And we're fucked. Oh my god. KNGV yra italas. KNGV yra brazilas. Am I wrong? Nebent jis gimė Italijoj, bet jis brazilas yra KNGV. Man užpisa žiauri kiniečiai. Kiniečių nėra CS mūsų, nežinau, už kaip tu su jais susidūrėjai, kodėl, užjaučiu tave, bet kiniečių nėra čia, jie per didelį pingą turi. Tas pas kaip tu negalėjai ne amerikiečių ar brazilų dabar irgi stumt. Aš dalinuosi iš savo kebro patirties, ką aš matchmaking'e sutikęs, su kuom bendravęs ir panašiai. Ką jis įsakė? Ai, boost site? Thank you. Aš biškį nesupratau. Sako, jis brazilas ir italas maišytas. Tensas? 200. Tenze, tensas, jeigu tu nežinau apie kurį kalbi, bet yra... Ai, tenski yra Norvegas, man atrodo, tenski. O tensas yra tas... fucking, koks tas žodis? Danas. Man atrodo, tensas yra danas. Jeigu tu iš heroikų kalbi, man atrodo, tensas ten žaidžia. Jaunas toks tensas. Man atrodo, nėra italų hebra. Jeigu surast italą... HLTV, va, tiesiog nait per komandas rast italą Italy, tiesiog parašysiu Italy. Va, žiūrėk, buvo rinktinė Italijos kažkada, Lietuva beje rinktinė turėjo. Pažiūrėkim, kas paskutinį kartą 16 metais žaidė Italijos rinktiniais. Va, šitie 5 veikėjai žaidė Italijos rinktiniai. Tai va, yra Forge komanda italų, kuri yra... Ar jos nėra jau? Ne, jinai paskutinį kartą prieš 2 metus egzistavo. Water Dogs yra jam 30 metų, jinai paskutinį kartą egzistavo irgi prieš 2 metus, 18-ais. Man atrodo, kad aš darysiu stream momentą apie... Taip, kad nėra italų. Tiesiog nėra CS italų. Toks įdomus atradimas. Vat Water Dogs buvo komanda, iš jos daug žaidėjų. Teams tiesiog nėra. Actually, nėra. Kažkoks rasizmas iš CSGO pusės. Ne, mes prabisam game'ą. Turėjom pirmą raundą imti ir dabar tiesiog roll coasteris. Viską iš eilės prabisam. Midlo. Oh my god, tiesiog išbėgo bahuras iš maino. Oranžinis jį žiūrėjo, actually oranžinis žiūrėjo maino, bet nieko nepadarim. Yra kažkokia Lietuvos komanda, kur profesionaliai žaidžia. Lietuvos time chaseriai,
vadina save profesionalią komandą ir žaidžia, Time Chaseriai, lietuvišką komandą. Senais laikais buvo VVS-ai, kur ir legendiniai visokiausi Lukie žaidė, Kvikas, man atrodo, žaidė net VVS-ose. Buvo tokia rimta komanda. Jie beveik į Major'o pateko. Jie Minor'e žaidė, man atrodo. Ar į Minor'o dabar galvoju. Jie beveik pateko. Jam vieno game'o pritrūko. Tai va, buvo. Tada iš lietuviškų buvo... Kažkada Gameplay DNA buvo irgi esporto komanda, tipo, kaip ir buvo treniruotės, tiktais kažkas vykdavo. Tai va, bet šiaip nėra tokios rimtos kaip profesionalios. Ir tai visos šios komandos, kur sakyčiau, buvo semi-pro, pusiau profesionalios. Normalios profesionalios Lietuvoj, ne. Bet mes galim paskirti, kad mes ne vieno žaidėjo profo turim, kuris žaidžia rimtose visai komandose. Nukė Hellraiseriuose dabar benchinai, Espis žaidžia kontakte, kuri dabar 27 komanda. Beamas, jaunuolis 16 metų, renka prizinius fondus FPL OSS, tai... Lietuviai gal turi visai galimybių ateities e-sportų dalykuose turėti savo vietą sporto. Kaip mes kažkai turim biškį. Short. Dėmesio, aš manau, lietuviai turi galimybių ir CS-u e-sportu būt žinomi ateity, kai tai taps tiesiog mainstream dalykas. Kažkada tai bus, manau. Šortė buvo, jo. Bombą turim, tame ladderį, man atrodo. Nice, žiūrėkit, dar vieną asistą gavau. Su dyglu. God. Oh. Ladderis, man atrodo. Šortas ladderis. Kodėl aš lietuviškai kalbu? Jie nieko nesupranta, kevra, čia užsieniečiai, aš pamiršau. Oh my god. Aš tais lietuviškai cringe. Aš tais lietuviškai išneku. Suburk tokią komandą, būsiu coachas. Ne, šiaip yra Lietuvoj coachų, yra rimtų. Aš nebūčiau coachas. Aš savo vietą esportį jau esu pastatęs ir kinda sužinomas, aš komentatorius galiu būti. Ir net ne analitinis komentatorius, aš galiu būti casteris, color casteris, viskas. Jeigu kažkas palies, jeigu toliau tipo plėsis esportas, aš nepasakyčiau, kad jisai sustojas dabar iš dalies, bet nepasakyčiau, kad jisai leidžiasi nepopuliariai, unpopuliariai, jisai toliau pabiškiai steady kyla ir tikrai eina į neaišku kokias aukštumas. Skuo sportas, tai va, tai aš būsiu komentatorius, arba koks vedėjas, arba aš tikrai nesiruošiu lysti jokias komandas kaip treneris, žaidėjas, nieko iš to serijos, nieko. Skuo. Top mid smoked. A main. Ballas. It's say a thing. Yeah, it is. Bad. Man pizda. Mid. Man pizda. Mid is 50. Man pizda.